su džiaugsmas tu, mūsų skausmas tu, savo širdyse saugome tave.
Labadiena, gerbėmieji. Džiugu jūs matyti išskirtinę mūsų tautai dieną. Girdėjome Kipro Mašanausko dainą Kokia nuostabi Lietuva esi, kurią atliko Rustė Valantinavičiūtė, Rugilė Lėliungaitė, Donatas Balvočius ir mišrus choras Draugystė. Atsibus tėvinės sūnus, didžią praeitį atminę. Pagimdys vargai galiūnus, ugnimi uždegs krūtinę. Taip poetas Maironis drąsino lietuvių tautą. 1918 metų vasario 16-osios aktu paskelbta nepriklausomybė ir laisvę ne kartą reikėjo apginti. Šiemet švenčiame 106-asias Lietuvos nepriklausomybės metinės. Vasario 16-osios šventė visiems mums labai labai brangi. Kasgi tu esi tėvynė, jei ne mes, jei ne mūsų rankos, jei ne mūsų širdis. Visas vėliojančias nežinomas žemės mums reikia atrasti, apšviesti ir sušildyti. O kasgi esam mes tėvynė, jei ne tu? Ar mes ne tavo amžių sekundės ir minutės? Ar mes ne upė, glamonėjama krantų, kurios kiekvienas lašas tavo mintys? Visus pasveikinti kviečiame Mažeikių rajono savivaldybės merę Rūtą Matulaitinę. Mėlėji, esame ypatingoje dienoje, ypatingoje akimirkoje. Vasario 16-oji, Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Jis suteikia progą dar kartą apmastyti laisvės kainą, prisiminti tikras gyvenimo vertybės, įvertinti tai, ką turime, ir dėkoti. Mūsų rajonas šiandien švenčia. Jau tapęs tradiciniu bėgimas už laisvę,
kuris sukvietė rekordinį skaičių žmonių. Koncertai, parodos, viktorinos ir daug kitų renginių. Turime kuo didžiuotis ir džiaugtis. Netrukus šioje scenoje kulminacija. Bus įteikti savivaldybės apdovanojimai, garbės ženklas ir nominacijos. Taip pat laukia koncertas. Šventė tęsiasi. Linkiu visiems gražaus vakaro. Dėkojame gerbiamai merei. Su mumis Mažeikių rajono savivaldybės kultūros centro mišrus choras Draugystė. Choras dovanoja Laimio Vilkončiaus ir Justino Marcinkevičiaus kūrinį Dėl tos dainos. Dainiaus Pulausko ir Jolantos Milišauskaitės Savo žemės vaikai ir Vytauto Kernagio, Salomėjos Nėries bei Juozo Erlickio daina Mūsų dienos kaip šventė. Choro vadovas Ričardas Grušas, koncertmeisterė Inga Šiaulytė Buividienė, koncertmeisterė Inga Grušaitė. Diriguoja Ričardas Grušas.
Vasario 16 aktas yra atviras mūsų valstybės dabarčiai ir ateičiai. Toks jis buvo visada, net slogiais bolševikinės okupacijos metais. Jo galiojimą patvirtino partizanai, mūsų išeiviai, pogrindžio spauda, disidentai, pagaliau sąjūdis. Sveikinimo žodį tars Lietuvos Respublikos Seimo narė Laima Nagienė ir Seimo nario Valiaus Ąžuolo patarėja Reda Šiaulienė. Iš tikrųjų, neskubėkim gyventi. Kiekvieną akimirką pasidžiaukime šiandien, kad čia esame kartu. Kad kalbame lietuviškai, dainuojame lietuviškai, turime nuostabią lietuvių kultūrą. Tradicijas – tai mūsų pasididžiavimas, tai, ką šiandien mes galime per visą pasaulį pranešti. Aš esu lietuvis, aš esu lietuvė, aš didžiuosi gyvendama savo šalyje. Istorija tokia, dėl ko pasimiau tą lapelį, kad galėčiau iš tikrųjų paskaityti dar vieną sakinį. Vienas iš signatarų. Saliamonas Banaitis yra pasakęs, mūsų brangi tėvynė, ne bergždžių ginčių, bet darbo reikalauja. Tik mokykimės tinkamai tarp savęs susitaikyti, sugyventi, užteks vietos. Ir vietos visiems ir darbui. Tai šiandien mums svarbu vienybė, taika, susitaikymas. Ir kova už laisvę, kurios siekiame šitiek metų. Ir kai mes pasiekime, mes šiandien esame laisvi. Didžiuokime savo šalimi. Branginkime tai, ką sukūrėme ir ką kūrėme. Su švente jūs visus. Dėkuoju.
Ką tik nuskambėjo Rasos Kauniaskaitės aranžuota lietuvių liaudies daina Bėgupelė Vingau dama. Jie atliko Merkelio Račkausko gimnazijos merginų ansamblis Inkanto, vadovė Natalija Dapšienė. Akomponavo Inga Grušaitė. Šoko jungtinė Merkelio Račkausko gimnazijos ir Viekšnių Vinco Deniušio meno mokyklos merginų šokėjų grupė. Vadovė Edita Gaižauskinė. Mums labai svarbu, ką apie nepriklausomą Lietuvą kalba mūsų ateitis, vaikai. 8-metė Agnė savo dienoraštyje rašo. Man vasario 16-oji reiškia džiaugsmą, laisvę, pasididžiavimą, kad esu lietuvė, kad galiu gyventi senelių ir tėvų žemėje. Pasiklausykime. Vytauto Klovos muzikos mokyklos mokinės Lėjos Pečiulytės atliekamos dainos Du vikšrai ir sapnas. Muzika Gedimino Kalino, žodžiai Juozo Erlicko. Akomponuoja Natalija Burbinė. Lėjos mokytoja Ramunė Šakinskinė. Scenoje Lėja. Thank you.
Didžiausi aplodismentai mūsų mažajai Lėjai. Dėkojame Lėjai. Aštuntokas Lukas savo rašinyje įpina brandžias mintis. Aš gimiau ir užaugau laisvoje Lietuvoje. Todėl man sunku suvokti, kaip gyvenčiau okupuotoje valstybėje. Be laisvės būtume uždari, negalėtume reikšti savo minčių. Oi, kiek tų minčių būna. Džiaugiuosi, kad turiu savo valstybę, vėliavą ir esu laisvas. Skambės lietuvių liaudies daina Anoj pusėj kampo, kurią aranžavo Nijolė Pranevičienė. Dainuoja Lopšelio darželio Gintarėlis ugdytinė Rusti Valantinavičiūtė. Jai ksilofonu pritarė brolis Matas Valantinavičius. Vadovė Roma Skirmantienė akompanuoja Lolita Saparienė. Jeigu šitokie vaikučiai yra mūsų ateitis, tai Lietuva tikrai ilgai ir gražiai labai gyvuos. Ačiū mažiesiems. O dabar į sceną kviesiu Tėją Stapušaitytę iš Sedos Vytauto Mačernio gimnazijos, kuri atliks Ingos Šeduikienės dainą Žibintas. Tėjos mokytoja Lina Rupšienė. Perkusiniais instrumentais pritars Liepa Derkintytė. Thank you.
Šiandien švenčiant Lietuvos valstybės atkūrimo dieną bus įteikiami Mažeikių rajono savivaldybės apdovanojimai. Mažeikių rajono savivaldybės taryba, remdamasi Mažeikių rajono savivaldybės apdovanojimų komisijos protokolu 2024 m. sausio 25 dieną, nusprendė suteikti Mažeikių rajono savivaldybės garbės ženklus už nuopelnus Mažeikių kraštui. Įteikti garbės ženklus už nuopelnus Mažeikių kraštui kviečiame Mažeikių rajono merę Rūtą Matulaitinę. Mažeikių rajono savivaldybės tarybos sprendimu garbės ženklų už nuopelnus Mažeikių kraštui apdovanojama Genovaita Jomantienė. Genovaita Jomantienė, ilgametė įvairių meno kolektyvų vadovė, tradicinės liaudiškos muzikos švenčių organizatorė, aktyviai dalyvauja Mažeikių bendruomenės kultūrinėme gyvenime. Genovaita Jomantienė. Dėkojame Genovaita Jomantienė. Ačiū. Mažeikių rajono savivaldybės tarybos sprendimu garbės ženklų už nuopelnus Mažeikių kraštui apdovanojamas Vilmantas Lukauskas. Vilmantas Lukauskas viekšniškis verslininkas, kuris dirbdamas mėgstamą darbą, didelį dėmesį skiria gimtojo krašto paveldui saugoti ir jam atkurti. Pagal savo išgalės prisideda įgyvendinant įvairius projektus ne tik gimtuosiuose viekšniuose, bet ir Mažeikių rajone. Mažeikių rajono savivaldybės tarybos sprendimu garbės ženklų už nuopelnus Mažeikių kraštui apdovanojama Jolanta Tendienė. Jolanta Tendienė, Mažeikių choreografijos mokyklos direktorė, vaikų ir jaunimo liaudiškų šokio studijos Kauškutis meno vadovė. Lietuvių liaudies šokio mokytoja ekspertė.
Kosto Smorigino dainą paukščiai atliko Rugilė Leliungaitė. Lietuviško teksto autorius Aleksys Churginas. Dėkojame Rugiliai. O poetas Marcelijus Martinaitis vieno susitikimo metu su skaitytojais teigė: jeigu kada bus sunku, nusipirkite laimės bilietą į vaikystę ir leiskitės į kelionę, kur daug juoko ir gražių minčių. Vytauto Klovos muzikos mokyklos mišrus ansamblis atliks Ingos Šeduikienės dainą Voverytės skėtis. Mokytoja Ramunė Šakinskienė akompanuoja Laimonas Vaišvila. Ant šakos voverė
pačių, poskečių, jie nebaisus. Išdykauja, liūdi, siaučia, nesvarstydami, kodėl ir kam, jeigu šita žemė kam priklauso, tai pirmiausia, žinoma, vaikams. Kviečiame Vytauto Klovos muzikos mokyklos mokinę Saulę Činčiukaitę, jos mokytoja Eridana Talat Kelpšienė. Išgirsime Miko Vaitkevičiaus ir Stasio Žlibino dainą Mėlynakė rasa. Akompanuoja Laimonas Vaišvila. Dėkojame Saulėj ir iš tikrųjų vaikystė tai kupina netikėtų minčių, neišsenkančios fantazijos. Praverkime ir mes langines į savo vaikystės pasaulį. O tai padarykime kartu su Ūla Gaižauskaitė ir Egdūne Une Pociūtė iš Vytauto Klovos muzikos mokyklos. Jų mokytoja Ramunė Šakinskinė. Daina Vabalai ir muilo burbulai sukūrė Ramutė Skučaitė ir Rasa Kauneckaitė. Akompanuoja Laimonas Vaišvila. Ūla ir Egdūnė, pasiklausykim ir paplokim. Patinka mano burbulai, tai susiropojo
pakliuva balai, mums labai patinka mano burbulai. Tuos susiropojo smagus vabalai ir pradėjo kirti mano burbulai. Oi, kokie spalvoti, oi, kokie lengvi, jie vėjali pučiant skrido kaip gyvi. Oi, kokie spalvoti, oi, kokie lengvi, jie vėjali pučiant skrido kaip gyvi. O kada susprogo mano burbulai, ėma baisiai pykti skrumė vabalai. Kas visų daugiausia leido burbulų, nusatyt negali pukas vabalų. Oi, kokie spalvoti, oi, kokie lygvi, jie vėjali pučiant skrido kaip gyvi. Oi, kokie spalvoti, oi, kokie lygvi, jie vėjali pučiant skrido kaip gyvi. Skrido kaip gyvi. Greitai suskaičiuokit vienzu, nuraminkit vabalus, vabalus, vabalus. Hei, visi šioje tepsiginčia, greitai suskaičiuokit vienzu, nuraminkit vabalus, vabalus, vabalus. Hei, visi šioje tepsiginčia, sakykit adresą, sakykit adresą, sakykit adresą. Merkelio Račkausko gimnazijos vaikinų ansamblis Bros, kuriam vadovauja Laimonas Terasius. Skambės Benjamino Gorbulskio ir Violetos Palčinskaitės daina Mėlynos gatvelės. Aranžuotė Jaroslavo Cechanovičiaus, akomponuoja Inga Grušaitė. Vaikinų ansamblis Bros. Gatvelės, kas atspėti gali, myslę balto akmenio pražydusio prie kelio, nukritus iš dangaus, sakytinio sunkos, prie kojų paukščio plunksna prisiglaus, ant senos palangės kaktusai žydė, ant senos palangės vakarų žvaigždė, kas tenai rakina miegančius vartus, šaukia amžinus vardus. Ant senos palangės kaktusai žydės, ant senos palangės vakarų žvaigždė, kas tenai rakina miegančius vartus, šaukia amžinus vardus. Žengsi vieną žingsnį ir per amžius liksi akmenių širdį arba saulėto stiklo blinksnį. Ir vienai nelauktai, ilgai pradysai, kuždės visos kiemos balsų balsai. Ant senos palangės kaktusai žydės, ant senos palangės vakaro žvaigždė, kas tenai rakina miegančius vartus, šaukia amžinus vardus. Ant senos palangės kaktusai žydės, ant senos palangės vakaro žvaigždė, kas tenai rakina miegančius vartus, šaukia amžinus vardus. Ant senos palangės, senos palangės, senos palangės, ant senos palangės. Ant senos palangės vakaro žvaigždė, kas tenai rakina miegančius vartus, šaukia amžinus vardus, šaukia mylimus vardus, ten pro šimtmečio vartus, čia, čia, čia.
Gerbimieji, kasmet už socialinės ekonominės plėtros spartinimą Mažeikių rajone apdovanojami nominuoti mūsų krašto žmonės. Jiems įteikiamas įstabus mūsų krašto kalvio Virgilijaus Mikuckio sukurtas žymuo, vaizduojantis Mažeikių herbo simbolį žaibo strėlę. Šiemet Mažeikių rajono merės Matulaitinės potvarkių skirtos tautinės kultūros puoselėtojos, kūrybinių idėjų iniciatoriaus, istorinės atminties saugotojo, žemaičių tradicijų puoselėtojų, metų rekordininkės nominacijos. Mes pasiruošę tęsti toliau. Netrukus tęsime Mažeikių rajono apdovanojimų įteikimo ceremoniją. Šviesa vietoj laiko dar liejusi, ažuolam, kai dar tikom į giminės. Dievas skyrė mums žemę Lietuvą, švelniai leidos per kūnų vadinamas. Dievas davė mums brangę dovaną, pasakyt, kad brangi pamiršo. Saldžiai vagos kvepėjo garuodamos, jaukiai dainos roveno į viršų. Dievas davė mums brangę dovaną, pamokin, kaip mylėt, pamiršo, kad nereikia jos drypti kojomis, kad privalom ją kelti viršų. Ir kai skliautas pavirto kalėjimu, kai susidrumstė laikas ir upės, Dievas siuntė mums žodį Lietuvą, ir ant lopšio ant lūpų jį tupėsi. Pustė puslapiai skleidėsi lapai, ir iš knygų išdygo miestai. Žodis lūpose vienar suplakėsi, žodis amžiais galėjo šviesti. Dievas davė mums brangę dovaną, pamokin, kaip mylėt, pamiršo, kad nereikia jos krypti kojomis, kad privalom ją kelti viršų.
Kviečiame Mažeikių rajono merę Rūtą Matulaitinę. Mažeikių rajono savivaldybės merės potvarkių nominacija tautinės kultūros puoselėtoja apdovanojama Mažeikių choreografijos mokykla. Mokykloje telkiančioje per 300 mokinių dirba aukštos kvalifikacijos specialistai. Gyvuoja dvi studijos – liaudiškų šokių Kauškutis ir modernaus šokio Niuansas. Studijų šokėjai Mažeikių rajonui atstovauja visoje šalyje ir už jos ribų. Dalyvauja rajono moksleivių bei Lietuvos dainų šventėse. Sulaukia pripažinimų ne tik šalies, bet ir tarptautinių mastų. Mažeikių choreografijos mokykla. Bet aš norėčiau, kad jūs visi dar kartą paplotumėt. Už nuopelnus Lietuvai šiandien Jolanta buvo apdovanota prezidento medaliu. Prezidentas ją sveikino lygiai taip pat prezidentūroje. Ačiū, Jolanta, kad tu esi ir tavo kolektyvas nuostabus, visas absoliučiai žemai nusilenkiam. Jūs garsinat visą pasaulį. Ačiū jums labai. Dėkojame choreografijos mokyklai. Mažeikių rajono savivaldybės merės potvarkių nominacija kūrybinių idėjų iniciatorius apdovanojamas Remigijus Jokubauskas. Remigijus Jokubauskas, Mažeikių rajono savivaldybės kultūros centro direktorius, apdovanojamas už kūrybingumą, lankstumą, išskirtinio Mažeikių kultūrinio gyvenimo identiteto siekį. Remigijus Jokubauskas. Mažeikių rajono savivaldybės merės potvarkių nominacija istorinės atminties saugotojas apdovanojamas Rimantas Laima. Rimantas Laima
yra tautodailininkas, medžio drožėjas. Jo drožti kryžiai ir koplystulpiai puošia Žemaitiją. Tradiciniai mediniai suvenyrai išsibarstė po visą pasaulį. Menininkas 2023 metais Mažeikių muziejui padovanojo paties išdrožinėtas 22 įvairaus dydžio dekoratyvinės bei tradicinės užgavinių personažų veido kaukės. Rimantas Laima. Merės potvarkių nominacija Žemaičių tradicijų puoselėtojai. Apdovanojami Gitana ir Andrius Laurinavičiai. Gitana ir Andrius Laurinavičiai yra Mažeikių rajono savivaldybės kultūros centro folkloro ansamblio Alksna ir Mažeikių turisto klubo dalyviai. Savo laisvalaikį skiria bendruomeniniai ir visuomeniniai veiklai. Inicijuoja ir vykdo įvairias veiklas projektus, skirtus Mažeikių krašto pažinimo skatinimui ir Žemaičių tradicinės kultūros puoselėjimui. Gitana ir Andrius Laurinavičiai. Mažeikių rajono savivaldybės merės potvarkių nominacija metų rekordininkė. Apdovanojama Ramunė Vainauskytė. Ramunė Vainauskytė yra Kauno technologijos universiteto studentė. 2023 metais pasaulio studentų jėgos trikovės taurės čempionė. Jaunoji sportininkė nuo 2018 metų garsina gimtąjį Mažeikių miestą Lietuvoje ir visame pasaulyje. Jėgos trikovės, klasikinės jėgos trikovės, štangos spaudimo sporte. Ramunė Vainauskytė. Kaip smagu, turbūt ir merei teikti apdovanojimus. Tai yra pats svarbiausias, gražiausias momentas, kai galime džiaugtis dideliais žmonėmis, kurių Mažeikių kraštas tikrai nestokoja. Ir tai yra tikrai ne paskutinė šventė. Mes dar turėsime labai daug apdovanojimo, aš tikiuosi, nes tikrai Mažeikiai gyvuoja ir gyvuos. Susigražinkime kiekvienas atmintį, įvertinkime didžiąją kelionę į nepriklausomybę ir laisvę. Pakilkime virš kasdienių rūpesčių ir įprasminkime Lietuvą savo kilniais darbais, kad pasaulis mus labiau pamiltų ir suprastų, jog mes didi tauta.
aš gimiau Lietuvoj. Lietuvoj užaugau, gyvenu Lietuvoj. Čia padėsiu gal, o viešpatie palaimink mus, gyvenas Lietuvoj. Reikia paukštis aukštai virš parduoto kaimo, jo iškrydė vaikai svetur ieško laimės. Jie pamiršo namus, jau kiti keliai niekada nesupras, kaip sunku pareit. Jie atsakė iš dirželius žodžius mamos, tu iš Lietuvos. Ir kada mažoj šaliai Lietuvoj mes sugrįšim iš visų kraštų maldoj ir užtrauksim dainą tą, kurią dainavo mūsų senoliai. Aš jaučiu mažoj šalelį Lietuvoj, kad sugrįšim iš visų kraštų maldoj ir užtrauksim dainą tą, kurią dainavo mūsų senoliai. Man nereikia šlovės ir nereikia aukso, į gimtuosius namus aš per jūras plauksiu ir kartosiu savo šiandien ir rytoj. Gimė mes Lietuvoj, šitie žodžiai su mumis lyg pabaigos. Vardant tos Lietuvos. Ir tada mažoj šalelėj Lietuvoj mes sugrįšim iš visų kraštų maldoj ir užtrauksim dainą tą, kurią dainavo mūsų senoliai. Aš jaučiu mažoj šalelėj Lietuvoj, kad sugrįšim iš visų kraštų maldoj ir užtrauksim dainą tą, kurią dainavo mūsų senoliai. Aš jaučiu mažoj šalelėj Lietuvoj, kad sugrįšim iš visų kraštų maldoj ir užtrauksim dainą tą, kurią dainavo mūsų senoliai. Donatas Balvočius. Thank you.
Skambėjo Remigijaus Jokubausko daina Atmintis. Atliko Donatas Balvočius, Rugilė Lėliungaitė, Remigijus Jokubauskas ir žinoma Kauškutis.